Sveiki, su jumis sveikinasi Žaismo DNR, aš Jonas ir įdomiausia sporto įvykiai iš viso pasaulio. Šią laidą pradėsime nuo Counter-Strike Global Offensive naujienų. DreamHack ir SteelSeries praėjusią savaitę organizavo specialų CSGO turnyrą, kuris vyko visiškai naujoje švedų televizijos TV6 studijoje. Iš viso dalyvauti buvo pakviestos 4 komandos – Dignitas, Ninjas in Pyjamas, Titan ir DreamHack čempionai Fnatic. Turnyras prasidėjo beprotiškai įdomia švedų NIP ir prancūzų Titan komandų dvikova, kurioje po ilgos ir įtemptos kovos Titan patiesė švedus rezultatu 22-19. Na, o vėliau Titanų kelyje krito ir Fnatic penketas. Finale vis tik dar kartą turėjome progą pamatyti įtemptojo pirmojo mačo kartojimą ir Titan dar kartą tik kiek lengviau įveikė NIP. Nenustebkite, komanda Titan yra senieji counterio profesionalai ir mes jau anksčiau jos minėjome ir jūs visi puikiai jos žinojote kaip Very Games komanda. Po Very Games organizacijos subirėjimo Titan prekinis ženklas priglaudė šiuos 5 našlaičius, kurių rezultatams atrodo komandos pavadinimas įtakos neturi. Šis turnyras taip pat palietė ir Lietuvą. Ne, joks lietuvių žaidėjas ten nedalyvavo ir turbūt dar ilgai nedalyvaus. Tačiau pirmą kartą Lietuvos televizijose šmėstelėjo e-sporto vardas. Kaip jau minėjome, turnyras vyko specialiai e-sportui sukurtoje TV6 studijoje. Tai tas pats TV6 priklausantis Viesat, bei kurį galima stebėti ir Lietuvoje. To pasekoje visiems puikiai žinomo TV3 kanalo internetinėme puslapyje pagrindinis akcentas savaitgalį buvo jo didenybė e-sportas. Atsidarius TV3 Play svetainę galėjome grožėtis pusę ekrano užimančių mirgančių užrašų e-sportas – DreamHack Invitational turnyras. Ar tai bus vienas iš žingsnių e-sportui keliantis į Lietuvos, o kartu ir Baltijos šalių televizijas? Tikėkime, kad sužinosime netolimoje ateityje. Na, o kol mes mėgaujamės vis įvairėjančiomis e-sporto transliacijomis, vienas iš WellPlay darbuotojų palygino League of Legends ir Starcraft žiūrovus. Neseniai atliktoje apklausoje buvo lyginama kelių paskutinių e-sporto turnyrų auditorija. Į šias lyginimo skales pateko Enders Game Starcraft čempionatas, pavasarinis League of Legends kvalifikacinis turnyras ir CLG Premier Series renginys. Pasirodo, kad 94% Starcraft fanų yra vyrai, o tik 2,8% auditorijos sudaro moterys. Linksmiausia, kad 1,7% žiūrovų yra kitos lyties atstovai. Mes spėjame, jog tai galėtų būti protosai, zergai, o galbūt teranai. Tuo tarpu kitoje barikadų pusėje ir League of Legends stebėtojų gretose atsirado 92,2% vyrų ir 4,3% moterų. Apklausa taip pat parodė, kad Starcraft gerbėjai yra vyresnio amžiaus žmonės. Net 34% žiūrovų yra pragyvenę 26 ir daugiau metų, o tuo tarpu LoL'o pagrindą sudaro 19-25 metų amžiaus žmonės. Starcrafterių išsilavinimas taip pat kur kas aukštesnio lygio. Beveik 34% žiūrovų yra įgiję bakalauro arba aukštesnio laipsnio diplomą. Tuo tarpu League of Legends gretose diplomuotojų skaičius siekia mažiau nei 25%. Galbūt tai gali būti viena iš priežasčių, dėl ko League of Legends bendruomenė internetuose ir vadinama supūvusia. Jūsų nuomonės laukia komentarų skiltis, o detalius apklausos rezultatus galite rasti spustelėję nuorodą video aprašyme. Be abejonės, jokia mūsų e-sporto įvykių apžvalga neapsieina be League Championship Series įvykių. Praėjusią savaitę Europoje visos komandos, išskyrus Fnatic ir Copenhagen Wolves, iškovojo po vieną pergalę ir patyrė po vieną nesėkmę. Niekaip nesugebantis nutraukti savo pralaimėjimų serijos Fnatic priešnuodžių nerado ir šią savaitę. Jiems teko pripažinti Super Hot Crew ir Copenhagen Wolves pranašumą. Vilkai taip pat nukenksmino ir Millennium komandą. Tuo tarpu Šiaurės Amerikoje pirmą dieną sulaukėme labai įtemptų mačų ir išsižioję stebėjome, kaip Team Coast nukenksmino įsivažiavusius Team Solomid. Tuo tarpu Cloud9 sumažino savo atsilikimą nuo TSM iki 1 pralaimėjimo, iškovodami 2 pergalės prieš Curse ir Evil Geniuses komandas. Counter Logic Gaming atvykus Dexteriui atrodo nežada sustoti ir šią savaitę į savo sąskaitą įsirašė dar 2 pergalės. Na, o XDG toliau krenta į dugną patyrę dar 2 nesėkmes. Visus detalius rezultatus ir papildomą informaciją rasite lolesports.com svetainėje. Kažkada minėjome, kad Korejos politikai persirenginėja League of Legends veikėjais. Bet ar žinote, kad Švedijoje rengiamas politinių partijų Starcraft 2 turnyras pavadinimu Politiker StarCraft? Taip, švedai rimtai žiūri į elektroninį sportą ir ne juokais varžosi ne tik parlamente, bet ir prie kompiuterio ekranų. Prieš 4 metus tokį turnyrą jau rengė Piratų partija, bet šį kartą organizatoriai nenori primesti jokio išskirtinio dėmesio organizuojančiai partijai. Todėl turnyro rengimo imasi buvęs Piratų partijos narys Jonathan Rieder Lundqvist. Iš viso bus 8 dalyvaujančios partijos. Jei norinčių dalyvauti bus daugiau, 8 dalyvius rinks pagal esamą partijos reitingą. Kiekviena partija gali iškelti tik vieną pagrindinį žaidėją ir vieną rezervinį žaidėją. Žaidėjas būtinai turi būti partijos narys nuo 2013 metų. Renginys įvyks kovo 13 dieną, o nuorodą į transliaciją rasite apačioje. Dota 2 disciplinoje taip pat vyksta keletas įdomesnių turnyrų. Vienas iš tų, kurį verta paminėti, tai žinoma D2CL. Turnyras startavo jau vasario 9 dieną su $50 000 priziniu fondu. Perkant skaitmeninius bilietus į turnyrą, prizinis fondas nesustabdomai auga. Dota 2 fanai neabejingi geram sportui ir per 2 savaites surinko 2 gubai daugiau nei planuota startinė suma. Tiksliau, šiuo metu, kai aš jums tai sakau, prizinį fondą papildė dar $64 000. Taigi dabar prizinis fondas siekia beveik $115 000. Belieka tik susimastyti, kaip ir kiek jis dar žada augti. Dar vienas turnyras Dota 2 mylėtojams tai XMG Captain's Draft Invitational, kurį rengia mums visiems gerai žinoma Dota Cinema komanda. Neįprastas turnyras turi ir vieną neįprastą akcentą. Komandos naudoja nestandartinį Captain's Mode žaidimo režimą, bet Captain's Draft, kuriame atsitiktiniu būdu išrenkami tik 24 herojai iš daugiau nei 100 galimų. Taip įnešdamas nestandartinių strategijų ir komandinių sprendimų. Labai rekomenduoju visiems. Retai kada pamatysi, kaip midę OD su Witch Doctorium genkina sniperį. Su jumis buvo pats kiečiausias žaidimų naujienų kanalas Žaismo DNR, aš Jonas ir esporto naujienos.